Nu, į Koną, Rubikon. Atidirbau 4 mėnesius. Galvoju, laik šauti atostogą į Lietuvą. Bet jie primečiau, gal reik, žinai, kur nors da pakeliau užsukti, skrendant į Lietuvą. Atsiverčiau Google Maps, scrollin. Žiūriu, Izraelis, žinai, kažkur panašiai, irgi to pačio pusė. Davai, galvoju, šauno Kon. Tai jau skridau Izraelį, atsidūrėjau Lenkijoje. Šipči, visi tik šnek. Galvoju, reikia išsikeisti pinigų. Izraelietiškų. Nuvarau karočiai į bankomatą. Nu, į banką. Sak, neprimam su kortelį. Sak, gal neįt į bankomatą, žinai, išsink pinigų. Nu, gera, sakau. Nuvarau, išsitraukiau krūtų zlotų. Nuvarau, paskiau į bankomatą, į tom banką atgal. Sakau, nu, pakeisti izraelietiškų. Sakau, šekelius. Pažiūrėj, oi, atsiprašau, sak, neturėm, sak, iš vėsų ruostų pinigų. Ech, tapės. Kunaba, tur štok, karoč zloti, korn, šveiksonas. Na, kas nervės. Tikus, ką pačiam Izraelį turės anei savo pinigų, galės tus pačius gal zlotus išsikeisti. Neaišku. Karoč nuskrėsiu į Tel Avivą. Į tą dvarės autobusą į Jeruzalį. Mes ten jaučiu pakimarėjant sporą dainu. Tai žiūrės, kaip ten bus, jau nuvarys, gal netgi tomsia bus, jau bus po 7. Kaip nors ten susigaudys gal. Na, vis žiūri muniką apie debil, galo vlėsiu kamerą, vakščia. Kudė aš negaliu, nu ir vakštau. Karoč greičiau būtų tas lėktuvas į Tel Aviv, nes aš jaučiu nuo Lenkijos, to Lenkijo. Vėjim Lenka. Karoč suvalgiau lenkiškus muštinį. Išmokau por žodžių lenkišką. Ja, perdolė. Pagaliau nusileidom, keik atsibuoda. Nes karoč, kaip 5 valandas vėl reikia skrėsti. Pasėmiau bagaž dabar. Pasų kontrolį gal praėjom. Ten mūsų kokiai 3 lėktuvą vien met išlėp, ten 3 būdėlis tik tą veikia. Karoč laukia, kaip pos valandas jau aš beveik. Karoč visko, ką klausimėjai. Suko atvarė, stovėjant. Kur meigus? Viešbūtį, sakau. Kokiam? Sakau, nežinau pavadinimu. Parodyk, sak, vis tiek, sak, turi tipo booking, kur nors išsisaiks. Pės, nesijungiau ton apps, rodau aš, na. Sak, kad čia tik 3 dienas, ties, sako, sakė, kas savaitį bus. Tai sakau, da, 4 dienas kitam viešbūtį. Parodyk, sakėt viešbūtį. Pės, bet praleid, paskau. Kad atgal, parodyk bilietą atgalinį. Galvoju, kad jau smėgs, bet niek. Dabar, karoč, varau pabandyti aš tą savo kronus išsikeis, ne kronus, tu savo zlotus išsikeis, nes kono šitą zlotą Izraelį niek nepaveiks. Varau pažiūrėti, gal pakeis. O paskiau kon, sėsiu į autobus, varysiu iki Jeruzalės. Nu, maladėts, išsikeičiau savo zlotus, karoč, nereikės dabar lenkauti. Tai, karoč, varau dabar iškoti autobusą. Bet jau bet kiek vėl, aš galvoju biškį mušiau, pasisauks gal da bus kokių autobusistų laisvų. Nes jau po 8 biškį ir bet kiek tomse galvoju da bus šveisę. Ko čia tai autobusą, nu? Obėki žmonių. Bas, senam čia gal iškoti. Teksikers. Palmių saug. Nu karoč, gal kažką rasim. Iškau, karoč, tą autobus. Vislyviniai, tiem poros, ne, nero, ant kur išėjai, karoč, svaigst kažkom. Prisipės darbuotojai, sak, kur tu čia slyviniai? Sakau, iškau, stotėlį. Sak, tik šutink laukon iš, sak, eina, parodys, kur tu stotėlį. Tai, karoč, atvedi. Gradau, karoč, už 19 minučių bus jau. Šitą arabišką taksį vis balt. Nu, tai zaibys, nepavėlavau. Da spės į autobus. Sak, pasiruoš tik tą pinigų mokėt, sak, nuvešiam kur nori. Geras, kam. Šėlt, lauk, bet kaip. Štai sustrik, bet ką karšt. Dabar žiūrėjau, lauk, min plus 26. Vis nepaskėjau minus. Maladėts, nesušalsiam. Reiškės. Atvež, karoč, autobus man. Iki Jeruzalės, bet biškį per anksti išlipau. Karoč bijojau per toli nuvažiauti.
Išlipau pervangas. Ir aš kažkaip Central Station galvoju, blė, stuotis. Išlip, žiūr, traukinius, stuotis ne autobus. Tai peškom, pahujerinau koks 3 km. Į karučio atvariau iki senamešios. Katras karučio vės į aptvert, susėjim. Neįsivaizduoju, ką apie jie atvėt. Nero, nei ką apie jie jiem. O man dviežbūtis, tai ten vidu. Nežinau, jėsai, iš kuo da kažkokie jie jiem. Karučio aptvert, neįsivaizduoju. Karučio radau jie jiem į ton senamestį. Bet tai man čia kalėjams grins, aš neįsivaizduoju, ką aš darysiu. Es, man atrodo, kad pribrėdis čia normaliai. Grins kalėjams. Niuchien, bet kai kažkas klopatinas. Bet ne, kažkom prirastinis, taip. Vis žiūrėjau žmonės žiūr, galvoju, ką man tas čia dirba. Ne, mats kalėjim, tipo. Jau kas iš manęs. Galvo turists. Papauli kalėjim. Blė, nežinau, man tai čia nejaukia. Ačiū, man atrodo, na dienos metu šiandien parduotuvį dachuje atsidar. Man tai patrodo, kiek žiūrėjau nuotraukas, o dabar taip tuščia. Į kažką nejaukia. Nu niek, varau iš kvito savo viešbučio. Čia Google Maps įsijungio net nerodo, jokių gatvė. Nes nėr. Aš pagaliau radau savo viešbutį. Nu, netyčiai grina radau vakščiodams po miestą. Gerai, čia normalas. Čia vertai, čia tipo pusryčia bus. Čia tu liks. Kriauklį. Neblog, tai jau parodė savo kambarioką. Ir tadam. Mon kambarėlis. Normali. Bet kiek normali. Kalėjims. Lėš, taip žiūr, karazėts kažkoks kitoks. Trijų jungčių, ką žina, man neis pasikrauti telefoną. Gal esi tūs du šitą kiešo viskas. Lovėlį tai irgi bet kiek nagla. Kaldros, karatį, nėra kažkoks palėtis pamestas. Bet aš žinojau, kad toks bus kambarys. Aš specialiai tokį jėmiau. Galvoju, vis kažko biškį įdomiau. Tai ką, aš galėjau būti patalinį normaliai. Nu, niek. Kaip nors. Nu, kon jau 11 valandų vakar beveik. Reiks eit bandyti meiguoti. Į bet kiek karštą. Įsivaizduoju. Ne termometrų, bet netoli 30 jaučių šitam kambarį. Gerai, kad kondišus jį bandysim pasijungti. Bet visišką virš galvos jau čia neišės pamėgot. Bet kiek jaukinga, bet gerai, ką radau. Ir to kelsau sunkstai ryt varys apsižvalgyti čia aplinko. O po ryt varys jau čia prie negyvos jūrus, biškai pagulėtant vandens. Tai va, see you.